Ką tik pabaigėme savo laisvadienius, esame pasiruošę vėl važiuoti atgal į kelią ir į savo paskutinėje atkarpą. Nežinau iš tikrųjų, ką mes darysime pasiekę Tucsoną, nes turėsime dar bent 2 savaitės laisvo laiko iki skrydžio namo, bet pagrindinis maršrutas, tas maršrutas į miestelį, apie kurį mes galvojame nuo pat kelionės pradžios ir kuris buvo toks tarsi kelrodė žvaigždė mus vedanti į tikslo link, jisai jau yra visiškai ranka pasiekiamas ir mums yra likę apie 230 km, kuriuos aš tikiu, kad mes turėtume įveikti, nežinau ar lengvai, nes maršrutas rodo, kad bus dar tų pakilimų, bus dar tų sunkumų, bus dar tų sunkių kelių ir aš tikiu, kad tikrai jų bus, bet kai tu esi jau psichologiškai pasiruošęs pasiekti tikslą, kai tu jau žinai, kad nebent kažkas tai nutiktų labai netikėto, labai neplanuoto, nežinau, su sveikata, su dviračiais ar su kažkuo tai yra vieninteliai dalykai, kurie mus gali dabar sustabdyti pasiekti šitą tikslą. Tai tas žinojimas, jisai yra, toks papildomas 50% jėgų, man atrodo. Ir dabar jau mes važiuosime žinojimu, kad mes pabaigėme kelionę. Ir aš džiaugiuosi, aš liūdžiu ir toks ryšulys emocijų, kurį yra labai sunku išpinti, bet aš manau, kad apie tai mes pakalbėsime, kai jau būsime tame Tucsone. O dabar dar kartelį į kelią. Viešbutis už mūsų, kelias prieš akis. What's your name actually? Jennifer. Hansen. Jennifer Hansen. Okay, yep. My name is Algirdas. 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 Algilda. Algilda? Algirdas. Algilda. You can just call me Al. Al, yes, thank you. My easier, Dagny. Dagny. Dagny? Yeah. Okay. Yeah. So you said that you know the guy who designed this trail, right? Kurt. Yep. Yeah. Yep. Can you tell me anything about him? Oh, Kurt is an amazing person. Yeah. Yeah, he is, he designed this route and he is just really, does things for the outdoors and to take care of the planet, the mountains, everything that, here. He's part of the Protect Our Winters group. Okay. So, yeah, because there's a lot of that here, with the climate change and stuff. And just like this mountain here, last year, there was a terrible fire that actually, you can see it burned over there. It came over, it burned part of this. And when you go down the other side, it burned all of that. So, like, we've had a lot of, from climate change, a lot of bad wildfires and stuff. So he's done the Great Divide. I think he's won it. I know he's won it at like the race part of it. I know he's won it once, maybe twice. Wow. I think that he just likes making routes, through the landscape, through the different landscapes and traveling on it. And not that obviously a route this long, it takes time to cover. So I know he's gone through, like when he was making it, like he spent all one summer up there. He drove a lot of miles and would ride it and put it together. That's what I was actually thinking, like the amount of work that had to be put in to make this route, just looking up all the roads and like maps on the computer, but also paper maps and Amazing. And how old he is? Me? He. Kurt, I think he's 41. Oh.
Actually, I think his birthday was yesterday. Wow, we needed to celebrate it. Yeah. Susitikome su vietinė moteriškė dviratininkė. Važiavo automobiliu, pamatė mus, sustojo pakalbinti. Tai šiek tiek pasikalbėjom. Jinai pati irgi dviratininkė. Įspėjau, kad dar mus ir pralenks, nes važiuoja šitą pačią kryptimį. Pasirodo, kad žmogus, kuris sukūrė šitą Western Wildlands maršrutą, yra jos treneris. Tai va, tai nusifotografavome, sakė, nusiūs jam ir pasakys, kad vat yra tokie turneliai dviratininkai, kurie su pilnu bagažu mina jo maršrutą. Gaila, kad nebuvo ir paties trenerio, tikrai būtų buvę labai smagu pabendrauti ir susipažinti. Tai va, o dabar palikome asfaltą už savęs, šokame vėl į žvyrkelį. Čia šitose vietose praeitais metais prasiautė labai didelis gaisras. Aš maniau, kad šitas kelias gali būti net ir uždarytas, nes buvo kažkokių tokių kalbų mūsų žemėlapį. Panašu, kad jei ir buvo uždarytas, tai dabar jau nebėra. Tai tikėsimės, kad pakilus tos 500 metrų likusius, nebus jis uždarytas. Nes jeigu bus, tai tada važiuosim bet kuriuo atveju. O kalnuose aš žioplys net nemačiau. Kalnuose pasirodo, kalnų viršūnės yra apsnigtos. Tai vat, nes mes kalbam su ta moteriške ir jinai sako, nu jo, ten vat prie Tucsono kalnuose turbūt bus dar daugiau sniego negu čia. Ir aš sakau, tai čia yra sniego? Sako, jo, taigi va. Pasižiūriu į kalnų viršūnės. Akurat tarp medžių yra šiek tiek sniego. Nu, dėja, per kamerą tai tikrai nemanau, kad matytųsi, tai net nebandysiu. Bet patikėkit mano žodžiu, jo ten tikrai yra. Ir gal kai pakilsim, pamatysim jo iš arčiau. Tai žodžiu, nebereikalo slėpėmės motelyje šitas kelias dienas, nes audra tikrai buvo stipri ir pikta. Staptelėjom šiek tiek atsipūstę, tai mūsų moteriškė mus pasivijo. Šiaip, aš galvojau, kad jinai čia skris, bet ne, jin taip labai ramiu tempu kyla. Net sakyčiau, labai norėdami turbūt galėtume palaikyti jos tempą, bet nepalaikysime. Užtenka mums tų iššūkių. Tai vat. O šiaip tai ką, kilome į kalną. Lieka dar porą šimtų metrų aukštyn. Per 3 kilometrus. Tai tuoj neužilgo ir pakilsim. O tada, pakilus, lauks nusileidimas. Tada naujas kalnas, tada vėl nusileidimas ir taip toliau. Kad negalvotumėt, jog melavau, sniegas tikrai yra. Kol kas visai nedaug. Žiūrėsim. Aišku, kadangi į patį kalno viršų nepakilsim, tai turbūt neprivažiuosim daug daugiau to sniego. Bet gal ir gerai. Nes ir šiaip nėra baisiai karšta. Tai jeigu dar sniegas būtų, tai visai būtų vėsokoka, net sakyčiau. And then when you get
down there, then you're going to go across that valley. And that big mountain over there is Mount Lemmon. Oh, so close. That's Antelope Peak. So basically, you're going to be going to, you're going to go right by Antelope Peak. And almost to that other smaller mountain, and then take Willow Springs down. All right, goodbye, good luck. Okay, you too. Careful going down that. Yeah. Dar tokio finto nesam turėję. Kalnas yra, nusileidimas yra ant tiek status, kad neišeina nei važiuoti, nei nusistumt. Aš labai gaila, bet neišeis turbūt pamatyti. Nežinau, ar suprantat, ar išeina suprasti, kokio yra statumo šitas kalnas, bet aš taip žiūriu ir man net juokinga darosi. Toks vaizdas, kad Dagnė ant kokio 5-aukščio stogo stovi. Geras baimė. Tai bandysim kažkaip tai dviesą nustumt Dagnės dviratį. Savo liktai nusistumiau stačiausiąją dalį. Po to, manau, nebus tai blogai. Aš važiavau šlaitu. Panašu, kad stačiausiąją dalį nusileidom. Man labai įdomu, jeigu tu važiuoji į priešingą pusę, atvažiuoji ir pamatai va tokio statumo kalną. Koks jausmas turi apimt. Ir jeigu dar ypatingai vidurvasarį, kai čia kokie 50 laipsnių ir į tokį statumą užsistum. Na, aleliuja, gerai, kad šiandien einam žemyn. Bet blogai yra tai, kad lieka apie pusvalandį šviesos, o kur stot nelabai aišku. Tai dabar bandom judėti tolyn ir žiūrim, ką turim. Toli nenuvažiavom, iš esmės 5 metrus. Tai va, tai radom čia kažkokią upelio vaga, truputėlį liktai lygiau, tai pabandysime sustoti tenai. Kaifo daug miegot nebus, bet jeigu nepradės lyti ir nepradės šniokšti čia upė, nes šiaip visas kelias yra upė. Ta prasme, upės vaga. Tai išsimiegosim ir rytoj tęsim kelionę, nes iš esmės tai gali būti, kad prieky gal ir yra kas nors geriau, bet ten po to iš karto yra pakilimas. Tai nesinori rizikuoti, nes jeigu nerasim nieko, tai tada tektų kilt, o jeigu ir tektų kilt, tai tada jau būtų patamsiai. Tai va, tai žodžiu, tai stovim šičia, statom palapinę, kol dar šviesu. Ir diena baigta. Ir vakarienė. Man patinka, kaip jinai mąsto. Ką aš jums galiu papasakoti apie šiandienos dieną? Šiandienos diena buvo puiki. Viskas. Ne, iš tikrųjų tai buvo smagu susipažinti su Jennifer. Jennifer jos ar? Jo, su Jennifer. Įdomi moteriškė, pasišnekėjom apie daug dalykų, nes daug kalbėjo apie tai, apie klimato kaitą, apie tai, kad jai skauda širdį
dėl klimato kaitos, dėl požiūrio į klimato kaitą, dėl įvairių šitų miškų gaisrų pasikalbėjom, nes čia jų buvo nemažai. Tai jo, kaip supratau, jinai myli medžius, myli gyvūnus, yra prieš medžioklę. Tai va, tai tokia įdomi moterytė. Sakė, per metus numina 10 000 kilometrų. Aš nenuminu 10 000 kilometrų, jinai numina 10 000 kilometrų, jai 53 metai. Jėga, norėčiau ir aš būti 53 metų toksai. Tai va, tai tokia ta dienelė mūsų buvo. Pasikalbėjom su Dagne apie mūsų ateities planus. Nori ateiti papasakoti kartu. Tai va, tai ką mes nusprendėm. Mes šiandien ką ir prieš tai buvom nusprendė, kad važiuojame į Tusoną. Ne. O šiaip Tusone turim labai daug veiklos. Nes Tusone susitiksim su savo naujoju draugu Viljamu, kuris sutikome kelyje. Tai aš skaitau, kad naujoju, nes tik vieną dieną su juo praleidau. Bet turiu omeny, kad mes jau jį kaip ir pažįstame ir jūs su juo irgi susipažint spėjate. Ten nebepamenu jau net kurioje valstybėje mes su juo susipažinom, Idaho gal. Taip jau prieš kurį laiką mes su juo tenai minėme. Šiaip labai smagus vyrukas pasirodė ir mes su juo visą laiką palaikėm kontaktą per Instagramą. Tai sutarėme, kad jis kaip tik bus Phoenixe šiuo metu, tai jisai prisiderins ir vienai dienai atvažiuos pas mus į Tusoną. Patusavoti. Tai žmogus specialiai važiuos ten kokias 2-3 valandas. 2 valandas, sakė, autobusu. 2 valandas iš Phoenixo į Tusoną, vien daug, kad susitiktų su mumis, tai čia smegenis truputėlį sproksta pagalvojęs, kad svetimas žmogus tiek stengiasi, kad su mumis susitiktų. Tai labai smagu. Dar Dagnė turi planų pasivažinėti motociklu, kad būtų Arizonoje uždėtas čekas. Ne tik, kad Arizonui, bet sakysiu, aš važinėjau Jusei. Aš važinėjau Amerikoje motociklu. Ja, Dagnė, kadangi myli motociklus, Algirdas nelabai myli motociklų. Tai Dagnė bandys susiveikti motociklą, jau kaip ir susiveikė. Išvažiuos pasivažinėti jo, Algirdas tuo metu turbūt montuos vlogus. Arba tyliai gers Coca-Cola ir valgys čipsus ir džiaugsis, kad Dagnės nėra šalia. Va šitas turbūt labiau variantas. Aš manau, kad taip bus. Įsijungsiu kokį geimą ir plėksiu kokias, nežinau, visas 3 ten dienas, kiek Dagnė važiuos, tai aš taip neišlysiu iš kompo ir jausiuos kaip namie. Ir tada planas, jeigu viskas gerai, kad pasiektume sieną su Amerika. Man šiandien blogai. Perkaitai. Kad pasiektume sieną su Meksika. Taip, nes galvojame, kad nuvažiavus, mūsų maršrutas šiaip jau eina ne iki Tusono, jis eina iki Meksikos sienos. Tai mintis yra, kad kadangi turime nemažai laisvo laiko, tai kad galėtume išnaudoti šį laisvą laiką ir pašokti su savo dviratukais iki tos sienos, nusipaveiksluoti prie Trumpo sienos, nes ta siena iš tikrųjų ten stovi, sakė. Mūsų Jennifer sutikta, sakė, tikrai stovi ir jai labai skaudėjo ir dėl to širdinė, sakė, sugriovė visas ekosistemas. Vargšai gyvūnėliai nebegali pereiti iš vienos šalies į kitą ir dėl to ten jiem labai blogi dalykai vyksta. Tai nusipaveiksluosim prie žymiosios Trumpo sienos ir tada grįšim atgal į Tusoną. Tai mums čia dar prisidėtų apie 400 km, kas nėra aišku mažai, bet pakilimo neturėtų būti daug, tai galvojam, kad gal visai verta. Tai žodžiu, tai tiek tų mūsų planų, tiek tų mūsų idėjų, tokia ta mūsų šiandienos diena ir mes esame dar vieną dieną arčiau namų ir savojo tikslo, atvirkščiai savojo tikslo ir namų. Tai tiek, manau, kad iki Tusono mums lieka dar kokios 4 dienos, gal 5 dienos, priklausys kaip mintim. Tai iki pasimatymų rytoj. Ate! Padaryk tą.